Labadiena, kolegos. Susirinkome kontrolės komiteto posėdžiui. Darbotvarkėje pirmas klausimas dėl Druskininkų savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 2024 metų veiklos plano vykdymo. Tai kontrolierių paprašysime apžvelgti audito ataskaitą ir išvadą dėl Druskininkų savivaldybės 2023 metų metinio ataskaitų rinkinio ir savivaldybės biudžeto ir turto naudojimo. Na ir dėl Druskininkų savivaldybės finansinio pagrįstumo ir galimybės 2024 metais imti ilgalaikę paskolą. Ar būtų dar kokių papildomų klausimų, siūlymų? Antana. Šios dienos darbotvarkė tokia kukli savo turiniu dėl to, kad abu dokumentai jau tarybos patvirtinti. Ir mūsų tas svarstymas liktai pakankamai formalus. Kodėl taip atsitiko, gal čia reikėtų iš kontrolieriaus ir iš pirmininko išgirsti, ar čia terminai neleido, ar kas čia sutrukdė, kad komitete būtų pirmiausia svarstomi tie dalykai, paskui atitinkamai dalykai. O darbotvarkę gal būtų galima papildyti. Na ir tiesiog pristatymų kontrolės tarnybos veiklos per šitos 2 mėnesius, tai yra nuo gegužės 15, nes šitie dokumentai gegužės 15 datuoti. Tai kas vyko per tuos, kokie darbai dar. Ir aišku, man įdomiau būtų išgirsti komentarą, sakymą, kaip vykdomas ta plano dalis, kuri liečia mūsų savivaldybės administracijos valdymo auditą. Kitaip tariant, tos programos, kuri taip į metų pabaigą jau kažkodėl keliauja. Tai tokios pastabos. Dėkui, tai žiūrėkit, tai tada prie kitų klausimų galbūt įtraukiam tą visą informaciją, kiek kas yra pasakytina, kaip sakyti, nežinau, gal dar net nepradėtas auditas dėl administracijos lėšų panaudojimo, bet tada pasišnekėsim, tai tiesiog tvirtinam tada darbotvarkę ir prašom tada kontrolierių pirmų klausimų. Jo, galėsiu paskui atsakyti vieną klausimą. Dabar pirmiausia dėl metų ataskaitų rinkinio ataskaitų. Audito metu buvo nustatyta, kad savivaldybės turtas yra 23 metų gruodžio 31 dieną sudarė 192 milijonus 50 tūkstančių eurą. Savivaldybės biudžeto pajamos 23 metų buvo 50 milijonų 167 tūkstančių 800 eurų. Išlaidos buvo biudžeto išlaidos 44 milijonų 161 tūkstančius 100 eurų. Ir savivaldybės skoliniai įsipareigojimai metų pabaigoje buvo 5 milijonų 147 tūkstančių 100 eurų. Į metinį ataskaitų rinkinį buvo konsoliduoti 23 savivaldybės subjektų finansinių ataskaitų rinkiniai ir biudžeto vykdymo ataskaitų rinkiniai buvo sudarytas iš 19 asmeninių valdytojų. Buvo vykdytas ataskaitas. Tai visų šių subjektų duomenys reikėjo pateikti atitinkančiais skaičiais įgyvendinti. Dabar trumpai apie patį auditą. Auditas šį buvo paskelbtas viešai, skelbiam, kas jo galėjo supažinti, bet trumpai pasakysiu. Vykdydami viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatymą, biudžeto sandaros įstatymą ir vietos saugos įstatymų reikalavimą prižiūrėti, kai vykdomas savivaldybės biudžetas ir naudojami kiti piniginiai ištekliai, bei teikti savivaldybės tarybų išvadą dėl pateikto tvirtinti savivaldybės metinių ataskaitų rinkinio, savivaldybės biudžeto ir turto naudojimo atlikome 23 metų savivaldybės metinių ataskaitų rinkinio auditą.
Pagrindiniai audito rezultatai. Savivaldybės metinių finansinių ataskaitų rinkinio vertinimas. Dėl savivaldybės metinių finansinių ataskaitų rinkinio teikiame sąlyginę nuomonę. Audito metu nustatėme reikšmingus duomenų iškraipymus savivaldybės konsoliduojant viešojo sektoriaus subjektų finansinių ataskaitų rinkiniuose, jų visuma turi reikšmingą įtaką savivaldybės metinių finansinių ataskaitų rinkinio duomenų teisingumui. Savivaldybės metinių finansinių ataskaitų rinkinio duomenys ne visais atvejais teisingai parodė viešojo sektoriaus subjektų grupės finansinius rezultatus, išsamei ir teisingai atspindi turtą, nes buvo audito metu nustatyta, kad netiksliai ilgalaikio turto infrastruktūros statiniai vertė. Savivaldybės administracijos apskaitoje 23 metų gruodžio 31 dienai nebuvo apskaityta apie 54 vienetai gatvių atkarpų. Dėl neapskaitytų gatvių negalėjome patvirtinti administracijos ir savivaldybės metinių finansinių ataskaitų rinkinio finansinės būklės ataskaitos eilutės infrastruktūros statiniai likutyje nurodytos 45,821,040 eurų sumos ir eilutės finansavimo sumos likutyje nurodytos 116,810,090 eurų sumos atkacimo laikotarpio pabaigai teisingumo. Dėl savivaldybės metinio biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinio teikime besąlyginę nuomonę, savivaldybės biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinyje nėra reikšmingų iškraipymų. Pirmą kartą šiais metais už 23 metus turėjome vertinti savivaldybės veiklos ataskaitos. Ir tas vertinimas yra toks, kur kas kaip ir formalus. Savivaldybės veiklos ataskaitoje pateikti finansiniai duomenys atitinka savivaldybės metiniuose finansiniuose ir biudžeto vykdymo ataskaitoje pateiktus duomenys. Tai čia kur savivaldybės veiklos ataskaitai yra pateikti skaičiai, mes finansiniai, tai mes turime patvirtinti, kad jie atitinka šitas pateiktas ataskaitas. Savivaldybės biudžeto turto vertinimas. Pagrindiniai savivaldybės biudžeto vykdymo rodikliai. Savivaldybės tarybos patvirtintas su patikslinimais 23 metų savivaldybės biudžetas 48,380,400 eurų pajamų. Iš jų 5,466,800 eurų nepanaudotos 22 metais biudžeto lėšos, apyvartos lėšos ir 698,000 eurų skolintų lėšų paskolų grąžinimui. Į savivaldybės biudžetą gauna 43,471,600 eurų, o įskaitant skolintas lėšas, tai yra naudotus 23 metų pradžios lėšų likučius, 50,367,800 eurų. 23 metų savivaldybės biudžeto pajamų planas įvykdytas 101,1% arba gauda 558,000 eurų pajamų daugiau negu planuota. 23 metų savivaldybės biudžeto patikslintas išlaidų planas buvo 48,76,700 eurų asignavimo išlaidoms ir turtui įsigyti, iš jų 18,103,1 darbo užmokesčiui ir 1,107,000 eurai finansinių įsipareigojimų vykdymui, tai yra paskolų grąžinimui. Biudžetas įvykdytas 44,161,100 eurų arba panaudota 90% patvirtintų biudžeto asignavimo programos įvykdymas. Patikslintas biudžeto asignavimo planas neįvykdytas 4,917,300 eurų. Čia tiek lėšų liko metų pabaigoje. Savivaldybės lėšų ir turto valdymas, naudojimas ir personalinis jis turi trūkumų. Savivaldybės administracijų inventorizacija atliekama formaliai, nesilankant teisės aktų reikalavimų. Inventorizacijos komisija inventorizuodama kelius ir gatves pastabų nenurodė ir skirtumų su buhalterinės apskaitos duomenimis nenustatė, nors audito metu savivaldybės administracijos duomenys palyginus su savivaldybės tarybos sprendimu patvirtintų vietinės reikšmės kelių sąrašo duomenimis nustatyta, kad savivaldybės administracijos apskaitoje 23 metų gruodžio 31 dieną nebuvo apie 54 vienų gatvės atkarpų. Tai tuo pačiu nesivadovauti inventorizacijos taisyklių 41 punktą, nustačius, kad inventorizacijos komisija radusi į finansinę apskaitą neįtraukti ilgalaikio materialio turto inventorizacijos aprašą įrašo trūkumas duomenys,
apie šį turtą ir teikia subjekto vadovui pasiūlymų dėl turto įvertinimo. Dar kiti pastebėjimai, tai viešinimo sektoriaus subjektai nesilaikė Lietuvos Respublikos viešojo sektoriaus atskaitomybės įstatymų 17 straipsnių nuostatų, nes laiku nurodytais terminai Druskų savivaldybės kontrolės audito tarnybai nepateikė nei vienos atskaitomybės nei vienas viešojo sektoriaus subjektas. Ir taip pat metinės veiklos ataskaitos po 10 dienų jos pasirašymo neskelbė 12 viešojo sektoriaus subjektų. Rekomendacijos, kurias pateikėme administracijai, tai numatyti papildomas vidaus kontrolės priemonės, kurios užtikrintų, kad ilgalaikis materialus turtas būtų apskaitomas laikantis teisės aktų reikalavimų ir užtikrintų ataskaitų duomenų teisingumą. Numatyti papildomas kontrolės procedūras, kad apskaitos duomenys būtų pagrįsti turto organizacijos duomenimis ir organizacija būtų atliekama naudojantis organizacijos taisyklėmis. O kitiems viešojo sektoriaus subjektams patikime rekomendaciją, kad nustatyti ataskaitų rinkinių ir duomenų teikimo kontroliuojančių viešojo sektoriaus subjektų tvarką ir terminus, numatyti papildomas vidaus kontrolės priemonės, kurios užtikrintų nustatytos ataskaitų rinkinių ir duomenų teikimo kontroliuojančių viešojo sektoriaus subjektų tvarkos laikymasi. Ir numatyti papildomas vidaus kontrolės priemonės, kurios užtikrintų savalaikį metinių ataskaitų rinkinio skelbimą. Visos šios rekomendacijos yra ataskaitos pabaigoje lentelėje ir toje lentelėje yra kartu numatytos ir priemonės, kada bus jos įvykdytos. Tai administracija parašė, kad šitos rekomendacijos bus įvykdytos iki šių metų pabaigos. Tai trumpai gal tiek apie pačią ataskaitą, nes kaip jūs žinote, ataskaita paskelbta, o rinkinys tarybos jau buvo patvirtintas. Dėl to patvirtinimo galiu pasakyti, kad nežinau, kodėl kontrolės komitetas, matyt, gal per greitai viskas vyko, nes ataskaitos buvo tik tai gegužės 15 dienai pateikta tarybai ir mes pateikėm laiku, o birželio mėnesį buvo tvirtinimas, tai tą mėnesį nežinau, čia matyt, gal nebuvo tas klausimas, kada įtrauktas į galvoju, kada įtraukama, birželį, ar liepą, ar puikiai nežinau, anksčiau, šiemet ir tai yra daug anksčiau, nes pernai net rugsėjo mėnesį būdavo tvirtintos, o dabar šiemet dėl to, kad pasikeitė data, anksčiau iki Liepos 15 reikėjo mums pateiktas ataskaitas, o dabar iki gegužės 15, tai gal ir tų terminų, kaip matot, pavyzdžiui, ir šioje ataskaitoje įstaigos irgi nespėjo pateikti mums tų ataskaitų, nes pasikeitė įstatymas ir tie terminai pasikeitė ir įstaigos ne visos, matyt, susipažino, spėjo susipažinti su pakeitimais. Trumpai, o šiaip tai dėl dar galiu pasakyti, kadangi ataskaita rinkinys buvo pristatytas, tai jūs tarybos nariai tikrai galėjot klausti tų klausimų ir kontrolės audito ataskaita irgi buvo kartu pateikta su rinkiniu. Tai tiek gal trumpai apie šitą ataskaitą. Tai gal tiesiog kitą kartą reikės komunikacijos geresnės ir tiesiog tuos klausimus, kas jau tenka svarstyti po, kaip jau patvirtinta taryboje, tai ne visai aktualu tas jau yra, tai tiesiog sekantį kartą, kitais metais kontrolės komitetą reikės organizuoti prieš tą. Dar vienas dalykas, nežinau, čia pateisinimas ar ne, kontrolierius nuo birželio mėnesio vidurio atostogavo, tai gal irgi šiek tiek prisidėjo. Aš jau buvau informavęs anksčiau. Bet vis tiek, ta prasme, būtų gerai mums kažkaip prieš dar tarybą, vis tiek, kad čia yra svarbus klausimai. Tai kolegos klausimų turėtų? Aš gal turėčiau kelis klausimus ir pradėti nuo ataskaitoje yra taip aptakiai suformuluota teiginys, kad yra reikšmingų finansinių nukreipimų viešo sektoriaus įstaigose. Tai ar čia galima kažkaip konkrečiau gal įvardinti, ar čia tik tai... Čia tai keliai čia administracija, nes administracija ir viešojo sektoriaus subjektas. O kadangi administracija apskaito, paskui eina į bendrą, visos eina ir tada gaunasi. O reikšminga dėl to, kad
Mato tos eilutės, kuriai mes, pavyzdžiui, dabar tiksliai negalėjom pasakyti, kuris suma. Tiksli ta suma infrastruktūros objektai, ar ten kokį 20 tūkstančių ar milijonų, ar ten skiriasi, nes palyginus pagal, kad yra apie 40 km ta suma sudaro gatvės, tai daug maž kokią 1 kilometrą patį gaunasi, ir ta suma yra reikšminga. Reikšmingos sumos yra irgi audito pabaigoje, yra duomenys ir ten surašydama kokia suma, tai žinoma, apie 2 milijonai gal buvo reikšminga suma, dabar aš žiūrėt. Šiuo atveju reikšmingas suma, nes, kaip sako, šiuo atveju mes negalim įrodyti, kad tikslios sumos, administracija vėl negali pasakyti, kad ta suma yra nereikšminga. Tai yra, todėl tie nukreipimai čia yra pagal audito standartus, mes turim tik rašyti, nes tokia tvarka yra rašymo ataskaitų. Yra pavyzdžiai, pagal ką turim rašyti. Gerai, kitas klausimas. Pasigėdau tiesiog vertinimo. Yra pasakyta, kad asignavimų valdytojai, reiškia, neįvykdė plano. Ir čia turime minti, reiškia, tie 5,5 milijono neįsigyto turto. Tai ir bendras asignavimų plano įvykdymas, reiškia, tada jau tik 90%. Tai kur audito vertinimas, kaip čia taip išeina, reiškia, taryba biudžetą tvirtina, taryba įpareigoja vykdyti, reiškia, o asignavimų planas neįvykdytas. Ir šiuo atveju auditas, pasako, bet pasako tik tiek kaip faktą, bet nepasako išvados, o tai kas čia yra gerai ar blogai, nes gali kilti klausimas, gali vykdyti, gali nevykdyti. Ne, tai kodėl aš nežinau, čia yra blogai ar gerai šitos lėšos yra persikėlę į kitus metus, viskas paprasčiausia. Aiškiai, kažkoks projektas gal buvo neįvykdytas, buvo planuotas, neįvyko, gal kažkokio konkurso nelaimėjo, buvo numatyti tam dalykai ir paprasčiausia gali būti, kad įstaigos ir sutaupė irgi. Čia jau kitas dalykas. Čia aš nematau nieko blogo, nes tos lėšos persikėlė, čia gaunasi kaip pabaigoje, kartu su apyvartinėm lėšom gaunasi. Viskas nepaaiškina. Bet čia tokia argumentas, kad tai gali visą biudžetą vos neperkelti kitus metus. Aiškiai, tai tiek tos, kaip sakoma, yra kitas dar faktas fiksuotas, kad bendras vietoje viso viešojo sektoriaus, reiškia, veiklos deficitas yra 2 milijonai eurų. Kitaip tariant, pajamos ir išlaidos. Tai kai kalbam apie biudžetinius dalykus, tai reiškia, visi šitie deficitai yra pakankamai neigiamas faktorius. O šiuo atveju audito medžiagoje vėlgi nėra netgi nėra pasakyta, kurios įstaigos šiuo atveju viešojo sektorius, aš numanau, kad čia ko gero yra kalbama apie ligoninę, bet tai reikėjo įvardinti, reikėjo pasakyti, kad ir piliečiai galėtų perskaitę matyti, kas sukėlė šitą veiklos deficitą tais metais, 23. Ar nematė būtinybės šitą padaryti? Tai, žinot, yra visokių dalykų, nežinau, šią atveju ligoninę, tai aš nieko nesupratau, kurioje vietoje šią ligoninę yra, tai viešoje. Tai gal plačiau pasakyti? Netgi tiksliau pasakyti, kurioje šią vietoje, aš nežinau. Ne, tai iš kontrolieriaus norisi išgirsti platesnį komentarą. Viešojo sektoriaus deficitas 2 milijonai. Tai yra kažkokia problema ar nėra problemos? Reikalingas vertinimas ar galima nevertinti? O iš viso. Jeigu taip atvirai nesupratau, kurioje šį vietą yra deficitas parašytas, čia bendrai kažkur ataskaitoje yra pačioje atskaitomybėje 2 milijonai deficitas. Jūs kalbate apie suplanuotas išleistas lėšas ir gautas biudžeto, ar kaip? Ne, čia eina, tai yra viso viešojo sektoriaus, tai yra, reiškia, visų viešųjų įstaigų, reiškia, finansinis balansas metų.
Tai jeigu kalbam apie žinomą administraciją, apie kitais, tai čia deficitas sudėtinga yra. Bet viso šiek tiek tai aš suprantu, kad ko gero čia yra ligoninės. Aš dabar negaliu pasakyti, bet ligoninė ataskaita tai teikė, man atrodo, kad ten nebuvo jokių nuostolių pas jūs jokio deficito. Ir čia visa tas praleista pro pirštus, tai aplaidumas, kaip kitaip. Dėl ataskaitos ligoninė galiu pasakyti, kad auditą atliko išorės auditoriai, nes gavome ataskaitą, išvadas, mes kaip naudojam kaip tą medžiagą jų, bet ten apie jokį deficitą nebuvo kalbama. Aš tikrai nemačiau, kad ataskaitai būtų, kad jie baigė nuostolingai ir dar kažką. Čia gal tiesiog sekančiam posėdžiui pasižymėm ir tiesiog pasižiūrėsim, atsakysim, ko konkrečiau. Tai būtų logiška, kad tam posėdžiui mes norėtume girdėti konkretesnius faktus dėl šito deficito. Čia nemanau, kad tai neįmanoma išsiaiškinti. Tai aš suprantu, kad taip dauguma viešojo sektoriaus šitų reiškia neskuba tų ataskaitų pateikti. Tarnybai yra problema. Bet tai kažkaip tai atrodo, kad toks kaip vos ne oras, kuris čia nuo mūsų nepriklauso. Tai vis tiek yra administracija, yra kontaktai, ne tik tai tie raštai, kurie išsiunčiami ir su raginimu, bet turėtų būti, kad visai viešųjų įstaigų nepateikia laiku ataskaitų, tai čia yra kažkoks jau autoritarinė sistema, šitaip būti negali. Aš jau pasakiau, kodėl nepateikė, dėl įstatymų pasikeitimo. Pateikė administracijai, kontrolieriam nepateikė, aš turiu galvoje, administracijai buvo pateiktas. Nes pasiekė iš administracijos paprasčiausiai. Ir tą įrašė, kad kitą kartą žinotų, kad reikia ir mums pateikti. Gerai, klausimas. Tada, o kaip tada, reiškia, mes konstatuojam, yra parašyta irgi ataskaitoje, kad, reiškia, savivaldybė kontroliuoja ne tik viešąjį sektorių, visas viešojo sektoriaus, visas tas įstaigas, kurios jau tarsi mūsų kūno dalis, bet atitinkamai ir UABus. Bet realiai UABų kontrolės dabar iš viso išslysta iš tarybos akiračio. Tarybai jau nebeteikiamos ataskaitos. Pasižiūrėjau, reiškia, vandens parko ataskaitos registrų centro duomenų bazė iki šiol nėra. Na tai gal tipo registrų centras nedirba, bet mūsų interesas, kontrolės sistemos interesas, kad tos ataskaitos būtų ir kažkaip jas galima būtų vis tik pasižiūrėti, o reikalą esant ir iškelt klausimą, o kaip čia. Tai dabar vandens parkas, kaip sakyti, visas koncernas, vandentiekis, tai tampa jau iš viso autonominės sistemos ir finansinės ir ekonominės, kur mūsų kontrolės dalykai jau nepaliečia. Aš nežinau, galima 2 kartus tikrinti. Išorės auditoriai tikrina, nepriklausomi su visais draudimais, viskuo, ir paskui dar ateina kontrolierius, dar kartą tikrina. Galų gale neturime laiko tokiem dalykui. Tai ne apie tikrinimą kalbu, ne apie tikrinimą, aš nesiūlau tikrinti, aš siūlau rezultatai pateks irgi jo į kitų metų irgi pateks rezultatai UABų į šitą bendrą. Aš nesiūlau tikrinti, Sigitai, aš siūlau, kad kontrolės sistema matytų rezultatus, o dėl to nepriklausomo audito, tai, man teko susidurti, reiškia, matytą nepriklausomą auditą, kur metai iš metų tikrina auditorių gyvenantį Trakų rajono kaime. Vandens parko, reiškia, visą auditą atlieka viena moteris gyvenanti kaime ir neišeinanti matyti net. Tai neabejoju, kad tas tikrinimas yra absoliučiai formalus, yra apmokamas ir dėl to rezultatai yra tokie to audito. Bet kontrolės sistema neturėtų nuo to priklausyti. Kontrolės sistema turėtų bent jau matyti, užsitikrinti matomumą
tų mūsų UAB veikimo ir atitinkamai informuoti visuomenę. Nu, jeigu jau taryba ir kontrolės komitetas yra visuomenės atstovai, tai turi pasirūpinti, kad tie rezultatai būtų matomi, kažkiek bent. Dabar jau sakau, tai visų pirma, aišku, ką mes galime. Mes tiesiog nenueisim, nepareikalausim, nei aš, nei pirmininkas, bet tai siūloma kad tos ataskaitos būtų matomos. Tai gal per kontrolės tarnybą vis tiek turėtų būti kažkokios pastangos. Aš nežinau, aš kol kas tai kolegų, kaip sako, ten darbų pasitikiu, jeigu ne, irgi žmonės atsako savo turtu net auditoriai, tai aš kažkaip abejoju. Ten kažkas yra, o dėl ataskaitų gavimo ar teikimo, tai čia kreipkitės jau į administraciją, nėra. Prie pačio kontrolėjų. Jo. Gerai, ačiū. Tai tada prie sekančio klausimo. Jeigu nėra daugiau savų klausimų. Gegužės 16 dieną kontrolės ir audito tarnyba pateikė išvadą dėl Druskininkų savivaldybės pavadinimu Druskininkų savivaldybės finansinis pagrįstumas ir galimybės 24 metais imti ilgalaikę paskolą. Vykdydami Lietuvos Respublikos vietos saugumo įstatymų 67 straipsnio 1 dalies 3 punkto Druskininkų savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos nuostatų 14.3 punkto reikalavimus atlikome Druskininkų savivaldybės finansinio pagrįstumo ir galimybės 24 metais imti iki 1 100 000 eurų ilgalaikę 8 metų paskolą ir iki 5 milijonų eurų ilgalaikę 6 metų paskolą investicijų projektams finansuoti ir savivaldybės ankstesniems įsipareigojimams vykdyti. Pateikėme nuomonę dėl finansinio pagrįstumo ir galimybės imti ilgalaikę paskolą. Vadovaujantis šiuo metu galiojančiais Lietuvos Respublikos teisės aktais, Druskininkų savivaldybės taryba gali priimti sprendimą imti iki 1 100 000 eurų ilgalaikę 8 metų paskolą ir iki 5 milijonų eurų ilgalaikę 6 metų paskolą investicijų projektams finansuoti ir savivaldybės ankstesniems valdyms įsipareigojimams vykdyti. Mūsų nuomonė, savivaldybei paėmus iki 1,1 milijono eurų paskolą investicijų projektams finansuoti ir ar savivaldybės ankstesniems įsipareigojimus vykdyti ir iki 5 milijonų eurų paskolą investicijų projektams finansuoti nebus viršyti Lietuvos Respublikos fiskalinės sutarties įgyvendinimo konstitucinio įstatymo nustatyti skolos limitai. Savivaldybės grynojo skolinių įsipareigojimų pokyčių limitas 24 metais nebuvo nustatytas. Įstatyme taip pat numatyta, kad savivaldybės skolos pagal įsipareigojimus į skolos dokumentus, įskaitant paskolas ir kitas sutartis, negali viršyti 60% valstybės biudžeto ir savivaldybių biudžeto finansinių rodiklių patvirtinimo įstatymą. Nurodantiems metams prognozuojamos savivaldybės biudžeto pajamų iš gyventojų pajamų mokesčio ir paskutinių pasibaigusių metų savivaldybės biudžeto gautų pajamų išskyrus iš gyventojų pajamų mokesčio gautas pajamas, valstybės biudžeto dotacijas ir ES ir kitą tarptautinę finansinę paramą sumos. Rodiklių patvirtinimo įstatyme nurodytos prognozuojamos Druskininkų savivaldybės biudžeto pajamos iš gyventojų pajamų mokesčio buvo 20 209 000 eurų, nuo šių pajamų ir 23 metų savivaldybės biudžeto gautų pajamų 43 471 600 eurų, išskyrus pajamas iš gyventojų pajamų mokesčio 21 173 300 eurų ir valstybės biudžeto dotacijos 15 710 300 eurų sumos. Ir čia bendra suma gaunasi 28 617 000. Nuo šios sumos ir skaičiuojami 24 metų savivaldybės valdymosi limitai. Lentelėje buvo paskaičiuoti rodikliai. Taip pat savivaldybės kontrolės ir audito tarnyba atliko Druskininkų savivaldybės skolų 23 metų gruodžio 31 dienos būklės vertinimą. Pagal Druskininkų savivaldybės administracijos pateiktus duomenis nustatyta. Savivaldybės prisimti, bet dar neįvykdyti įsipareigojimai grąžinti
kreditoriams lėšas pagal visus įsipareigojimus ir dokumentus 23 metų gruodžio 31 dienai buvo 5 347 200 eurų. Šis sumas sudarė 18,7% 24 metams savivaldybės nustatytos skolos limito. Galime iki 60%, o čia sudarė 18,7%. Savivaldybė 24 metais paėmus iki 1,1 milijono eurų ilgalaikę paskolą, kuri būtų naudojama tik savivaldybės ankstesniems skolinimams įsipareigojimus vykdyti, savivaldybės skolinimosi limitas nepasikeistų, kadangi skolinimasis sumažinti asmeninės paskolas niekaip neįtakoja skolos rodiklių. Pagal Druskininkų savivaldybės administracijos pateiktus duomenis 24 metais numatyta grąžinti iki 1,1 milijono eurų paskolų. Todėl savivaldybė 24 metais be jokio apribojimo galima skolintis kiek ir grąžina paskolų. Savivaldybė 24 metais paėmus iki 5 milijonų eurų ilgalaikę paskolą investicijų projektams finansuoti, tokia suma padidėtų bendra savivaldybės skola ir atitinkamai sumažėtų savivaldybės skolos limito likutis. Tai skola būtų 10 347 200 eurų, o limitas, skolos limitas būtų jau pakiltų iki 36,2%, čia 60% galimų. Pagal galiojančią teisės aktų nuostatas savivaldybė gryno skolinių įsipareigojimų pokyčio limitą 25 metams nėra nustatytas. Šią nustato vyriausybė. Bendra savivaldybės skola negali viršyti 17 170 200 eurų limito. Šiuo metu likutis yra, tiksliau buvo tai dienai 11 823 000. 24 metais paėmus ilgalaikį iki 5 milijonų paskolą investicijų projektams finansuoti, likutis būtų 6 823 000. Taip pat konstatuojam, kad kreditinis įsiskolinimas 23 metų gruodžio 31 dienai palyginus su įsiskolinimu 22 metų gruodžio 31 dienai sumažėjo 2 509 100 eurų arba 27,7%. Nuo 9 039 500 sumažėjo iki 6 530 4,4. Kreditinis įsiskolinimas išlaidoms nuo 1 809 600 eurų metų pradžioje sumažėjo iki 961 900 eurų metų pabaigoje. Tai yra 847 700 eurų arba 46,8%. Taip pat pabaigoje noriu pasakyti, kad savivaldybė yra atsakinga už savivaldybės vardu prisiimtų paskolų naudojimą pagal savivaldybės tarybos nurodytą paskirtį teisės aktų nustatytą tvarka. Tai tiek trumpai apie šitą sprendimą. Ir čia šitas išvada buvo reikalinga tarybai priimti sprendimą, taryba irgi šitą sprendimą yra patvirtinusi. Dėkui. Prašom. Tai, kaip sako, irgi čia tas svarstymas post factum. Bet tai noriu paklausti tokio dalyko, kad fiskalinė savivaldybių drausmė apibrėžiama 2 kriterijais. Vienas kriterijus, aišku, yra procentinis, kuris čia išdėstytas, bet yra ir kitas kriterijus, tai yra, reiškia, reikšmingas procentinis skolos padidėjimas per 1 metus. Tai šito kriterijos šita paskola niekaip netitinka ir šitas buvo vėlgi taip praleista pro pirštus. Niekam čia neužkliuvo, bet faktas tas, kad ne tik, kad padidėja aptarnavimo kaštai stipriai, biudžeto sąskaita, bet ir savivaldybės mokumas tampa jau toks klaustukinis. Tai kaip su šito antruoju kriteriju? Aš galiu iš karto pasakyti dėl jūsų kriterijų, kad iki čia yra parašyta, iki 5 milijonų. Tai savivaldybė jums kiek jai reikės projektą. Nebūtinai 5 milijonus paims. Gal užteks pusę milijono, gal milijoną.
Bet jie turi teisę iki 5 milijonų. Čia vėl priklausys nuo to, kaip bus vykdomi projektai. Jeigu projektai bus vykdomi, gautų pinigų reikės. Jeigu bus nevykdomi, tai nereikės, bet jie turi tokią teisę. Čia yra, kad nepaima 5, o čia turi teisę paimti iki tam tikros sumos. Tai kad čia ir to jau paskui čia administracija žiūro, kad pagal tarybos sprendimą galėtų projektams, kur yra patvirtinti. Kiek šiuo metu paimta, aš tikrai neturiu tokios informacijos, nežinau. Jo, tai dėl tos informacijos čia ir yra vienas iš esminių klausimų. Tai sakysim, duodat išvadą, bet ar turit galimybę, sakysim, kad ir metų pabaigoje matyti savivaldybės biudžetinių sąskaitų balansą? Kaip suprantu, biudžetinių sąskaitų balansą? Taip, pavyzdžiui, metų pabaiga, jūs pasižiūrit, reiškia, koks yra sąskaitose likutis lyginant su vadinamom tom apyvartiniam lėšom, ar tie, sakysim, 5,5 milijonų, kurie liko nepanaudoti, ar jie realiai egzistuoja, ar vis tik tai yra visiškas, kaip sakyti, nepaisimas? Savivaldybė pateikia ataskaitas ir finansų ministerijai dėl skolinimus ir ataskaitose kiekvienų metų yra forma tokia speciali ir ten yra surašoma ta suma ir tikrai kiek paėmė, kiek grąžino yra pateikiama finansų ministerijai, kad turime gaunti. Tačiau metų pabaigomis. Tai matysim, kiek iš to dar paėmė 5, pavyzdžiui, praeitais metais buvo leidimas iki 987 milijonų, paėmė tik tai 600 milijonų tūkstančių, o paėmė 300 tūkstančių mažiau. 600. Bet tai klausimas buvo, ar matot, ar turit galimybę, ar neturit galimybės matyti? Taip mes matysim metų pabaigoje. Ką jūs matysit konkrečiai, sąskaitas ar ataskaitas tik tai formą? Tai ataskaita forma, tai gal mes ją turim sutikrinti su didžiąja knyga, su likučiais bankais. Galvoju, kad mes tik tai formą matome ir viską rašome. Yra tam tikros procedūros. Kas rašys ataskaitą, net skaičių nematęs, tai jūs irgi pagalvojate. Mes irgi atsakom už savo skaičius ir taip toliau. Tai aišku, tą matysim. Ir net kokiem projektam bus panaudotos tos lėšos. Mano gal būtų toks trumpas dėl tų rodikliais, bet kartais reikia žiūrėti, kaip naudingiau yra. Tai iš tikrųjų Druskininkų savivaldybės įsiskolinimo procentus yra labai mažas lyginant su kitom savivaldybėm, o jau nekalbant apie visą valstybę, kiek yra skolos. Tai vienas dalykas ir, sakykime, tie imama paskola, pavyzdžiui, kultūros centro ir panašiai, tai geriau rodiklį žiūrėti ir kažko tai neimti ir nepabaigti, kur paskui kainuos galbūt žymiai daugiau tas visas dalykas. Procentai, bet yra infliacija, yra darbo sąnaudos ir statybos, sakykime, yra sąnaudos didėjančios, kaip pavyzdžiui, turėjomės kelių projektą savivaldybei, jau kiek čia 10 metų gal atgal, paimta ilgalaikė paskola, sutvarkyti pigiai keliai kaip krizės metu ir važinėjom gerais keliais ir džiaugiamės, nereikėjo lopyti ir išleisti papildomų pinigų. Tai kartais reikia nerodiklį žiūrėti, kaip apsimoka ir jeigu savivaldybė gali skolintis ir gyveninti naudingus projektus, tai pasitikinavom. Tai sutinku su kai kuriais argumentais, bet tai savivaldybė nėra Malinausko uabas ir jisai negali veikti neviešai arba kitaip sakant, taip kaip jam labiausiai patinka ir kaip reikia. Tai visą laiką turi būti atitinkamai informuota ir visuomenė ir argumentai tie turėtų būti pateikti. Tuo tarpu, viešoje erdvėje pas mus, kad ir tam pagrindiniam laikraštį ir visokie, apie finansinius dalykus apskritai nešnekama. Nekalbama niekada, kiek koks projektas kainavo, pastatė kokią nors ten skulptūrą, pasakė, kad čia buvo visuomeninės lėšos. Iš tikrųjų taip nebuvo, buvo ten surinkta, sakysim, tik tai nedidelis procentas, o vis tiek savivaldybės buvo ir Suručio atveju ir tai
čia yra problema, kad visuomenė finansinių reikalų iš esmės nežino. Tai per eilę metų tokia yra užfiksuota būsena. Visuomeniai nebūtina žinot, kiek kas kainuoja. Kas liečia paskolas, tai biudžete tai įmanoma taryba. Aš atsiprašau, pirmininkė, gal kažką praleidom, iš vis tą patį klausimą svarstom. Skolos ėmimo ar vertinam dabar skulptūras miesto čia pasipiktinimo dabar. Nes jeigu klausimą, tai aš siūlau grįžti prie klausimo svarstymo apie paskolas. Antanui gal nesikabinėti prie kontrolieriaus, nes kontrolierius padarė savo darbą, jis įvertino ir pasakė išvadas, taryba spręs, kiek imti, kaip imti. Ir dabar tarpuočia kontrolierių pasistačius už tai, kad skulptūra viena patinka ir nepatinka ir kokiom lėšom, manau, kad čia yra du skirtingi dalykai. Tai grįžkim prie esmės. Tai sprendė, nesupratai, kad čia yra kalba apie jau priimtą sprendimą tarybos. Tai įsikirs. Viskas tvarkoj. Įsikirs situaciją. Tai sakau, taryba nuspręs, dar jeigu reikės nuspręsti, pasižvelgs į išvadas, patiksint kontrolierius, dar vieną išvadą reikės. Tai yra skirtingi dalykai. O ne kalbėjimas apie kažkokius kontrolierius bus pagal poreikį, net nenorima, kad imti visą sumą, sakykime, darbai vykdomi ar ne, pasiimam kiek reikia, žiūrim palūkanos, šiuo metu linkiamas mažėti, Euriboras mažės gal maržo, sakykime, tai viskas nedaroma taip, kad kuo daugiau išleisti ar kažkaip, kad nieko nežudys. Jau, kaip sakiau, nes čia buvo tarybos sprendimo išvada reikalinga ir ta išvada prie tarybos sprendimų buvo pridėta. Tai tada jūs galėjote ir klausti, jeigu norėt, kam reikia, kodėl reikia, dabar kažkaip per tarybą jau nieko neklausia, dabar čia jau pradėdate labai klausinėti. O tada laiku ir buvo, galėjo tada laiku ir klausti, tada tarybos sprendimo dar buvo nepriėmusi, dabar jau priimtas tas sprendimas. Daug anksčiau galėjot paklausti, ir gal klausimų mažiau buvę. Gerai, man atrodo, baigiam diskusiją. Tai dabar prie kitų klausimų trumpai gal norėtumėm išgirsti, ar jau pradėtas tas auditas, ar ne? Keliu pasakyti, kaip minėjau, kontrolierius atostogavo birželio mėnesį, pavaduotojas atostogavo Liepos mėnesį, pirmadienį grįžta, nuo pirmadienio bandysim pradėti auditą pirmos programos. Bet prieš tai, aišku, dar turim kitų darbų truputį, nes šiemet patekom į peržiūrą, valstybės kontrolė įvertins šitą auditą, kurį pristačiau. Jie įvertins, ar mes gerai atlikom, ar blogai atlikom. Tai tiek, tam irgi reikės parodyti dokumentus ir iki rugsėjo 15 mes turim pateikti visą informaciją. Irgi dar šiek tiek reikės atspausdinti, suruošti irgi tavo laiko mechaninio darbo dar yra šiuo metu. Tiek, o dėl pirmos programos taip, mes jau šiemet pradėsim ir stengsim pabaigti. Jo, tai mano pastabos iš esmės eina dėl to, kad viešas interesas yra viešumas ir viešas interesas yra žinojimas. Tai visi kiti argumentai, kaip kam geriau, jau yra antriniai. O viešumas turi būti, žinoma, kad pas mus jo nėra ir vargu ar bus, bet niekas nedraudžia man to reikalauti ir į tai atkreipdėmėsi, nes aš atstovauju tam tikrą visuomenės dalį ir manau, kad viešas interesas šiuo atveju visų kontrolės dalykų visumoje yra labai svarbus. O kalbant apie planuojamus darbus tolimesnius, tai manau, kad aš tiesą sakant turiu tokį pasiūlymą, kad tam audite, kuris bus, tikiuosi, pateiktas galbūt metų pabaigoje dėl tos valdymo programos išlaidų, tai norėčiau matyti ir jau atlikto audito, kaip čia pasakyti, turinio dalį. Kaip suprasime turinio dalį? Aš kalbu apie tarybos narių išlaidas ir manau, kad
kad tai vis tiek... Klauskit prokurorų, aš jau ten nelemtu daugiau. Ne, Sigitai, neskubėk. Jeigu taip atvirai, Neskubėk. Eina kalba, nesulam. aš kalbu apie tai, kas iš tikrųjų buvo neišvengiamai padaryta. Tam, kad pateikti bendrą, sakysim, savivaldybės tarybos narių išlaidas bendrasias degalams, vis tiek jūs turėtų suskaičiuoti kiekvieno tarybos nario atskirai. Neišvengiamai. Ta informacija yra. Taip mes turime. Tai va, bet jūs tos informacijos neteikėte. Taip neteiksim. Bet prokuratūra aiškiai pasakė, kad reiškia, čia yra absoliučiai vidaus kontrolės ir vidaus kontrolės komiteto reikalas. Ir daugumai savivaldybių tai visa ta informacija yra vieša. Ta informacija yra vieša. Ta informacija yra, tai informacija turi būti vieša. Mano. Informacija yra vieša, atsiprašau, savivaldybės puslapy. Paskelbta visų tarybos išlaidos. Ataskaitos yra paskelbtos visų tarybos narių. Tai neskubėkit, išklausykit normaliai. Ar jūs turite omeny degalus ir transporto kelias? Ne, aš siūlau, kad tai visuomenėje, atitinkamai komitetui būtų pateikta jau turima informacija apie kiekvieno tarybos nario išlaidas per tą kadenciją kūrui, degalams ir bendrai transporto išlaidas. Yra paskelbtos viešai. Paskelbtos viešai. Aš kalbu ne bendrąją sumą. Aš kalbu ne apie bendrąją sumą, o kiekvieno individualiai. Bet iš esmės, nereikės pasidaryti kažkokių trumpų, nežinau, mokymų ar dar kažko prisiminti kontrolės komiteto veiklos reglamentą, kažkokias funkcijas, nes kiekvieno yra... panašu, kad mes šiaurės jėgų gainės sėdėm ir reikalaujam dalykų. Tai čia yra viena dalis. Ar jūs norite dar kiekvieno išskirto tas, kas yra jau pateikta? Atskirai kiekvieno tarybos nario. Tai yra pateikta, yra perteikta bendras tarybos narių. Visos tarybos, reiškia, išlaidos procentai ir visa kita, bet kiekvieno atskirai nėra nustatyta. Yra internete paskelbta kiekvienos tarybos narių. Tame tarpe ir jų. Mėnesinės būdavo kiekvieno. Pagal mėnesį, pagal metus yra savivaldybės administracijos puslapį. Pažiūrėkite. Pagal mėnesį taip būdavo. Yra, Bet viskas visos nėra. Yra, viskas yra. Net ir prokuratūra. Gerai, tada antroji dalis, dėl kurios ir siūlau sudėti balsavimą, kad būtų pateikta, kiek kiekvienas tarybos narys per kadenciją naudoja atsiskaitimo kortelę. Tai yra reikšmingas faktorius, nustatant sąžiningumą kiekvieno tarybos nario. Ir ta informacija turi būti taip pat vieša. Reikšmingas faktorius buvo, kas šitai nustatė kažkoks, tai yra Galiu pasakyti, nuo 1 iki 20. Jo, o tai gerai, 3 kortelės jau yra sąžiningas, 5 vidutiniškai sąžiningas, 7 nelabai, kaip čia koks kriterijus čia? Jūs nusatysit šitą moralinę skalę, ar kas? Čia niekas, čia reikalinga pateikti visuomenė ir visuomenė pati spręs kiekvienas individualiai. Ar 3 kortelės yra daug, ar 5 yra mažai. Spręs kiekvienas, mes nedarysim jokių išvadų, aš tik siūlau šitą informaciją viešinti ir palikti visuomenė. Tai yra viešasis interesas. Ir dėl to aš net dėl tokio įpareigojimo kontrolės tarnybai aš siūlau balsuoti. Kiekvienas iš mūsų tada parodys, koks jo santykis su viešumu ir koks jo santykis su viešuoju interesu. Dėl ko dabar dalį balsuoti? Kad būtų paskelbta informacija apie per kadenciją naudotas kiekvieno tarybos nario. Atsiversim to. Įstatymas dar. Kokie įstatymai? Man pačiai neįdomu, kad pavyzdžiui. Jeigu tarybos nariai sutiks, tai taip. Jeigu ne, viso gero. Ne, tai taryba, čia nėra tarybos išskirtinė kompetencija. Galiu pasakyti, kiek jūs norite. Čia yra visuomenės interesas. Aš manau, kad mums reiktų susiekti kompetenciją, truputėlį kontrolės komiteto persižiūrėti tą kartelį, nes
klausant Antano, aš sakau, toks jausmas, kad mes esame Olimpo kalno viršūniai, sėdi Dievas Antanas ir pirštų baksnoja, kas ką turi daryti, nes tai yra kontrolės komiteto narys. Mes turim tam tikras kompetencijas, kontrolės komitetas turi tam veiklos reglamentą, mes turim aiškias labai ribas, ką mes galim, ko negalim, ir nereikia įsijausti, Antanai, kad šį dabar kontrolieriai darysim, nurodinėsim ir pirštų baksnosim. Nes dabar pat pasakė, aš noriu. Nenoriu, Aš komitetas yra. siūlau balsuoti už tokį įpareigojimą ir tiek. Ir jokių kitų nurodymų. Mes jau atsiųsim nuorodą, kur yra įdėta į Druskininkų savivaldybės puslapyje tą visą informaciją. Kokią informaciją? Apie kortelių kiekį? Ne apie kortelę, mes kalbėjom apie kiek išlaidų turėjo kokių pagal kategorijas kiekvienas tarybos narys kiekvieną mėnesį visą kadenciją. Kiekvieną mėnesį tai taip, bet O kaip čia dabar kortelės, aš tai nelabai suprantu, ko tai aš tiesiog siūlau balsuoti, kad kontrolės tarnyba reiškia šitokią informaciją. Šiandien tokio klausimo negalim kelti balsavimui ir jam nurodyti, kad ką jis turėtų pateikti. O tai kaip tada kontrolės komiteto teisės? Tai aš ir sakau, pasižiūrėkim reglamentą, veiklos pasižiūrime, išsiaiškinkime, mes galim pirštų baksnuoti ar negalim. Gerimus Antanai, va, žiūrint į tokius, kaip sako, kontrolės kabineto narius, dabar nuo birželio mėnesio atsirado naujas pakeitimas kontrolės audito tarnybai. Tai anksčiau iki šito lapkričio mėnesio aš jums pateikdavau planą suderinimui, o dabar aš jums pateiksiu planą jau pasirašytą ir jau viskas. Jūs nieko negalėtumėte daryti visus įtaigos. Aš pats pasitvirtinsiu ir aš jūs informuosiu. Kadangi va prasidėjo tokie, daryk tą, eik ten, ne, viskas. Pirmininkė. Darbui sėls. Aš trumpai, tai jeigu grįžtant prie kortelių klausimo, tai galbūt Antanas tegul duoda pavyzdį ir sutikimą žodinį, kad kontrolierius paviešintų kiekius praeitą kadenciją. Taip, aš tokį sutikimą duodu. Ir kontrolierius žino, neabejoju, kad visų opozicijos narių kortelių kiekius kontrolierius žino. Ne visų, tik 1 metų žinau. 1 metų žinau. Tai dėl to čia jokių paslapčių ir to labiau, kad yra aibė savivaldybių, kur tą informaciją audito tarnyba pateikė. Galiu pasakyti, dabar va šitų, kaip sakoma, yra narių tarybos buvusių, tai daugiausia Antanai. Kiek? 6. Ne. Sigitai, mes turėsim sėsti prie šito, prie tų popierių ir aš tau rodysiu, kad aš naudojau 2 kortelės savo žmogus. 6. Nesigitai. Aiškiai pasikeitė tuo metu. Pasikeitė. Buvo vienos atsinaujinant kortelės. Kortelės numeris tai yra? Taip, kad numeris kitas jau. Tai buvo nauja kortelė. Prokurorų rankos ištirsi dalykai, ką mes čia dabar turėsime. Čia dabar prokurorai jau sprendžia, kas kiek naudojo. Antanas yra aukščiau už prokurorus, už viską. Jisai pasakė, kad aš jį noriu, reiškia viskas noriu. Aš viešai interesą ginu ir tik tiek. Jeigu nepamenu pavasarį posėdį, sakė, kad jūs vis tiek turite prokuratūrai, ką ten ryšių, draugų ar kažko, sakė, vis tiek gausite. Prokuratūra aiškiai suformulavo, kad reiškia audito tarnybos kompetencija. Žiūrėkit, kolegos, jeigu neturim daugiau klausimų, gal baigiam tada posėdį, nes darbotvarkė įsisėmė, padiskutuoti galime jau gal ne į kamerą, tai ačiū už dalyvavimą.